Sveiki atvykę į Resident Evil 2 remake'o 15 dalį lietuviškai. Claire B. scenarijus. Jums reikia geresnės apyrankės, norint perskaityti šitą kompiuterį. Gerai, gausime, nes mes dabar kaip ir to einame. Einame nukenksminti augalą 43. Purškiamas tirpalas dabar. Čia buvo žolė, čia nėra. Dėmesio, jūs išpurškėt pavojingą tirpalą be leidimo. Jūsų veiksmai užregistruoti ir jūs galite būti nubausti. Greitai bėgam, bėgam, bėgam. Nes išlys vėl tas trepsius, tai bus. Ala. Tylu, ramu. O, čia man pasisekė. Kaip čia manęs nepastebėjo niekas. Nu šaunu. Sekasi gi man. Ok, įsidedam į apyrankę čipą ir perskaitysime, kas ten parašyta. Byrono Cartwrighto pašto dažutė. Siuntėjas Viljamas Birkinas. Tema aukštas prioritetas, padidėjusi apsauga. Kada Nestas tapo lizdu šnipams? 3 praeitą mėnesį ir kitas ketvirtas šį mėnesį. Ir čia yra tik tie, kuriuos mes sugavome. Padidink apsaugą, Cartwrightai. O gal tu nori užbaigti kaip tavo pirmtakas? Ir dar, aš uždrausiu priėjimą į vakarinę dalį nuo šiandien. Ignoruok visas reikalavimus iš štabo dėl G informacijos. Tie kostiumuoti vis tiek niekuo neprisideda prie to projekto. Siuntėjas. Be atsako, autogeneruotas laiškas, tema įspėjimas, aptiktas neleistinas priėjimas, herbicido išpurškimas neleistino darbuotojo, aptiktas rytinėje dalyje. Mainas ly. Ok. Išsisaugom, žiūrovai. Čia šiek tiek šokinėja mano įrašo programa, bet nieko nepraleidos mes svarbaus. Tiesiog judame į priekį ir žiūrėsim, kas bus toliau. Nauja teritorija. Sąlyginai nauja, nes Leonas buvo joje. Bet jis ėjo kitais tikslais, jis ėjo. Aš turiu surasti tą antivirusą greitai. Taigi, kaip sakiau, jisai ėjo kitais tikslais, jisai ėjo surasti G virusą, o Claire eina surasti antivirusą. Videokasetė. O, videokasetė reikės persižiūrėti. Granata. Granatą panaudosim. Kaip sakiau, jos yra vienas iš galingesnių ginklų. Sutaupo krūvą. Krūvas amunicijos. Jeigu gerai pataikai. Ir dabar mūsų tikslas įdėti signalo moduliatorių. AWC. Reikia nusistatyti. AWC. Ok. Statom, statom. O, beveik. Beveik, beveik. Sugrįžtam. Prieki. Ne, atgal.
Gal, gal. Yes. Įdedam ir energija veikia. Ką žiūrim, video kasetę? Matau G virusą. Mes einam vidu. Daktare Birkinai, jūs eisite su manimi tyliai. Galvojate, kad nežinau, kad jūs ateisinate? Tai mano gyvenimo darbas. Aš nieko neatiduosiu. Mes turime įsakymus, daktare Birkinai. Aš paprašysiu jūs dar vieną kartą. Stop, nešaudykite! Ką po velniai sugalvojai? Mūsų įsakymai buvo atvesti į gyvą. Mes viduje, ponė. Bet užvirė pragaras. Taikinys priešinosi. Mes turėjome jį pašalinti. Teisingai, ponė. Supratau tai. Tiesiog pavyzdžiai tada. Jodam. Video kasetė nebereikalinga. Kas toliau? Toliau Viljamo Birkino pašto dėžutė, bet mes šitos laiškus jau skaitėme. Taigi tiesiog prisiminkite, jeigu norite lietuviško varianto, siūlau žiūrėti mano Leono praėjimą. Ten viskas yra išversta. Gerai, reikėtų man ką nors pasidėti. Taip. Taip. Ir pasiimam gydymą gal. Štai šitą gydymą susirenkam. Paskui reikia dar vieną. Svarbiausia, kad būtų mėlyna žalelė. Štai taip. Keturi gydymai. Esu pilnai apsiginklavęs iki ausų. Ir apsigydęs, ir apsiginklavęs. Visko yra. Na va, turiu geriausius gydymus. Jau artėjom link laboratorijos. Pasiimam šitą? Taip, o kodėlgi ne? Žinoma, kad pasiimam. Jeigu bus su kuo jį sukombinuoti. Ilgas koridorius, kuriame nieko nebuvo. Ir šį kartą nieko nebus. Nu ką, laboratorija? Ar ne? Štai žiūrėkite, kokie įdėti visokie atlikos. Na va, kaip ir sakiau, sukombinuosim ir gausim. Rūkšties šovinius.
Turime kiek? 29 liktais. Čia įsisaugimas, čia skrinė, čia akvariumas. Keistai atrodantis tokiuose laboratorijos patalpose. Ir dar vienas parakas, bet neturiu kaip pasigaminti. Turėčiau eiti į skrynę ir žiūrėti, ką dar galiu padaryti. Ką man išmesti arba įsikrauti atgal. Mėlyną žolę įkrausiu. Skombinuosiu raudonas su mėlyna. Jau ruošiamės mūšiui. Kaip žinote. Jeigu bus tas mūšis, tai gerai, nebus dar geriau. Bet jau turiu būti pasiruošęs viskam. O, skombinuojam. Ok. Turime 31. Nice. Išsisaugom. Ir ką, judėsim? Čia kompas. Tyrėjų dienoraštis. Irgi perskaitytas jau. Išverstas. Prakeikimas. O, pažiūrėk į tai. Gerai. Jėga, turiu jį. Ačiū Dievui. Antivirusas. Turiu grįžti pas Šerį. Ką jodame pas Šerį? Vėl tavo šikna. Viljamai. Tai baigsis dabar. Kas per velnias tas padaras? Tai buvo mano vyras. Gyra mano kūrinys. Viljamai. Aš turėjau jį nužudyti, kol turėjau šansą. Aš nežinau kodėl. Aš tiesiog negalėjau to padaryti. Jis buvo tavo vyras. Atvirai, mes daugiau buvome vedę savo darbą nei vienas kitą. O kaip dėl Šeri? Kaip tu galėjai tiesiog palikti ją visai vieną? Kaip prakūno miestelis dega kaip pragare. Aš negalėjau leisti savo dukrai aukti pasaulyje su gėvirsu. Anete. Anete. Aš turiu tai. Atsiprašau, Viljamai. Ne. Aš tai turiu. Tu turėtum pasirūpinti Šerį. Tu nežinai, prieš ką kovoji. Aš beveik nutokiu. Kad ir ką tu darysi. Nesustok, kol jis bus pribaigtas. Patikėk manim. Tai baigsis dabar.
Laboratorija yra karantine, kol taikinys bus neutralizuotas. Ką žiūrovai, kovojam su monstru? Kaip mums seksis, reikėtų... O, tik pasakiau, kaip mums seksis ir štai gavau vieną smūgį. Bet turime žalelių, tai gerai. Pasistengsime, kad viskas būtų kuo puikiausiai šiandien. O ne, manau, reikia saugotis nuo šito. O ne, reikia pataikyti. Bet aš užtat... Štai. Štai tau. Aš jam, o jis man. Kągi, nepasiduodam, metam dar vieną. O taip, susprogdinau jo. Akis. Liko tik viena, ne viena, dvi. Greičiau, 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 greičiau. Su rūkštiniu jakį. Pranyko? Taip, dabar tik tais liko nugaroj. Viena. Viena, viena, viena. Tu mane nepataikysi. O, ups. Ir aš nepataikiau jį. Šonam. Reikėtų kaip ir saugotis. O, vis tiek gavau pirmą kaulę. Bet nieko tokio, viskas gerai. Ką? 23 žaviniai. O, jis raudonuoja. Miršta. Neleisiu aš tau atsistoti. Wow. Kablys, geras. Raminkis, bose. Nau, nieko tu nepadarysi. Gerai, dabar man reikėtų pabėgioti, pasirankyti. Šiek tiek municijos, gal rasiu ką nors gero. Aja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 j
Ne, mane tas šaunas. Šauna. Nepataikiau. Tai jam nelabai ir kimba. O, vėl per makaulę gavau. Judam iš čia. Kas tai? O, elektrošokinės adatos. Ką padarysi dabar, neturiu elektrošoko. Liktais. Ne, neturiu. Bet turiu granatą. Va, mano gelbėtoje. Imk. Štai, tai. O, įsivėrė akis. Gal neturiu šokinio. Tam. Bet jau artėjim. Jis supykęs. Išlaužė, žiūrėkit, visą. Laboratoriją beveik sulaužė. Dabar aš tada šersiu. Tikrai nepataikė. Visas verdantis. Ir dar rūkšties. Tai. Tai. Yes. Pagaliau. Bosas nukeptas, o ką dabar? Dabar susirankiosim viską. Vis gerai kieto. Pasipildyti atsargas. Nes negali žmogaus žinoti, kas mūsų laukia ateityje. Galbūt tai jau viskas, galbūt. Aptarnavimo liftas jau veikia.
Labai gerai. Taigi, kaip ir sakiau, negali žinoti, kas mūsų laukia ateityje. Galbūt mūšis laimėtas, bet karas dar ne. Taigi, vienokiu ar kitokiu atveju yra pravartu susirinkti viską. O, svarbiausias dalykas - vaistinė. Ir kas dar? Šoviniai. Viskas mėlyna. Ok. Judame link lifto. Turiu sugrįžti pas Šerį. Taip, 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 judam, judam. Čia, šitame kambaryje. Kaip ir nieko nebereikėtų, ar ne? Viskas čia paimta. Viską turiu. Skrynę rasiu tenai. Ups, ups, ne čia, pasakau. Judam šito koridorium. Hū, ir mane užpuola. Bet ne. Tylu ramu visur. Einam, palaukite. Čia. Reik pasižiūrėti žemėlapį, kur aš čia vaikštau. Ups, nei tą pusę pasukau. Taigi štai kur čia šeri. Visai kitoje pusėje. O, gerai, pasivaikščiosim. Šiaurinė dalis. Bėgam ir reikia eiti įsisaugoti. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote ir iki sekančio susitikimo.